kokį visi nusprendė praleisti vakarą su lietuvišku futbolu. Na, reikia turbūt praktiškai visas likusias rungtynes laimėti. Dabar tolimas smūgis, galimybių nėra. Perdimas arčiau vartų ir Danielis Bukelis žaidžia sėkmingai. Kas su šiuo smūgiu, taigi dar vienas kampinis, perdimas link pirmojo virpsto, Bukelis traukia ir visgi muša į vartį Kauno Žalgiris. 26-ąją minutę išsiveržė į priekiną ir apie dar stipresnės komandas. Davidas, puikiai žaidžia Florianas Davidas, tačiau Danielis Bukelis, Marius Stankevičius. Davidas, jo perdimas arčiau vartų, Kučys nepataiko į kamuolį, Armanavičius ir traukia iš linijos kamuolį vienas iš BFA futbolininkų. Florianas Davidas bėga į priekį, Aurimui Kučiui. Kučys smūgiuoja į vartus ir šalia vartų. Apšilimą. O dabar yra pavojinga proga kontratakuoti. Artiomas Osipovičius į baudos aikštelėje dar du komandos draugai. Osipovičius smūgis į vartus. Mikelionis gaudo kamuolį. Kučys. Pražanga. Provokuoja taisyklių pažeidimą. Antas Irgedas. Andrius Karvatskis. Irgedas jo smūgis į vartus. Ir 2-0. Puikus Gratos Irgedo išpildymas. Ir 65-ąją minutę Kauno Žalgiris gali šiek tiek lengviau atsikvėpti. Įveikta ir Vilniaus Baltijos futbolo akademija. Abdulgafaras Opejemi, jo smūgis į vartus ir 3-0. Abdulgafaras Opejemi irgi demonstruoja savo greičio savybės. Šis jaunasis Nigerijos vijurkas 67-ąją minutę. Dabar Opejemi, jo perdavimas arčiau vartų, Kučys ir įvartis. Armandas Kučys. Na, muša visi ginklai Kauno Žalgirio komandoje. Nerijus Valskis atliko gerą perdavimą. Pusė aikštė Nerijui Valskiui šiek tiek žemiau nusileido. Dabar jau perdavimas į baudos aikštelę ir 5-0. Muša įvartį ir Kauno Žalgiris ir tą daro Nerijus Valskis. Na, čia galėjo sėkmingiau sužaisti ir Danielis Bukelis. Kamačių reikia praktiškai visas pergalės iškovoti. Valskis netiksliai smūgiuoja Nerijus Valskis. Smūgis į vartus ir virš vartų. Žaidėjus išbandyti vis skirtingose pozicijose. Dabar Kučys su kamuoliu klaidina varžovą ir nėra baudinio. Irmantas Kaprašovas fiksuoja rungtynių pabaigą. 5-0. Sveikinimai Kauno Žalgiriui patekus į Lietuvos futbolo federacijos taurės pusfinalį.